Tada siūlau pradėti mums šį posėdį iš dviejų klausimų. Ir ministras Navickas paprašė apkeisti darbotvarkės klausimus, nes nesuspėjo kitaip sudalyvauti. Tai kitiem prelegentam toksai planas tinka, tikiuosi tinka ir mums. Tai tuomet kvieščiau pradėti nuo antrojo klausimo, Giedriaus Surplio inicijuoto, dėl ES regioninės politikos 21-27 finansavimo ir strategijos. Tai čia dalyvauja finansų viceministrė Vaida Česnulevičiūtė Markevičienė, VRM viceministras Arnoldas Abramavičius, Lietuvos savivaldybės asociacijos prezidentas Mindaugas Sinkevičius, nu ir jeigu dar kažkas irgi dalyvauja ir norės pasisakyti, tikrai, manau, turėsime diskusiją beveik netgi ir valandos. Nu, žodžiu, kaip jau gausis. Tai tada, nežinau, kviečiu finansų viceministrę matyt pradėti, jeigu jau yra prisijungusi. Ar galėtų kas nors man indikuoti? Panašu, kad nėra, bet VRM viceministras yra prisijungęs. Tai gal, gal tada galim nuo Arnoldo pradėti? Taip, ačiū, ačiū pirmininkė. Labas rytas, gerbiami Seimo nariai. Tai iš tikrųjų, Vaira ir Vaida, matau, dabar laukia. Tai ar nuo manęs pradės, ar nuo jos? Tai nežinau, kaip. Čia taip, man atrodo, laisvės žanras. Aš suinteresuotas, tai aš sakyčiau, kad VRM yra pagrindinė institucija, bet šiaip turbūt pagal logiką pinigai finminė, tai galbūt, kai buvom suplanavę, tada... Nežinau, ar matote prezentaciją mano dabar, ne? Kol kas nematom, tai žinot, pirma planai, o po to pinigus jau įvertins matyt finminas. Kaip čia man užstrigo tą, sakykime... Bet mūsų medžiagoj yra... Yra, ne? Gerai, tai gal aš medžiagą jūs turite, aš prabėgsiu tada, kažkaip tai man čia techniniai sklandumai, nežinau, nepavyksta pasileisti. Tai jeigu leisit, jūs medžiagą matote, aš tada gal trumpai pabandysiu pristatyti. Aišku, ta pati regioninės politikos sistema Lietuvoje jau pradėta prieš 20 metus ir regioninės plėtros įstatymas pirmoji versija buvo jau 2000 metais su pagrindiniu tikslu mažinti atskirtį tarp regionų. Na, per 20 metų ta atskirtis dėja tik padidėjo. Tai paminėčiau taip pat ir prezentacijoje buvo, kad kertinis irgi buvo svarbus taškas baltoji knyga 17 metų, numatanti gairės iki 30 ir naujoji įstatymo versija, praeitų metų įstatymo versija. Tai tokie trys baziniai turbūt bazinės pozicijos išskirčiau. Na ir analogiškai tada praeitų metų rugsėjo mėnesį nacionalinės pažangos planas ir išskirtas septintas tikslas regioniniai politikoje. Kas Europos reikalų komiteto domintų turbūt, tai daugiametė finansinė perspektyva. Jau turbūt, na, trečioji arba turbūt gal trečioji su pusė per mūsų buvimą Europos Sąjungoje, tai turbūt mano kolegė Vaida geriau galėtų pasakyti, bet mes planuojame ir laukiame, kad atitinkami Europos Sąjungos reglamentai jau atsiras na, pirmame pusmetyje. Tai pagal tai turbūt būtų konstruojamos ir mūsų pozicijos. Regionų plėtrai pagal regionų plėtros įstatymą, pagal tam tikrą formulę vėlgi, vienur figuruoja 30%, bet pačiam įstatymė yra formulė, tai mes dar turėsime taip pat ją detaliau pasitikslinti, numatoma apie 30% Europos Sąjungos na, struktūrinių fondų lėšų, sanglaudos fondų lėšų, būtent skirti na, regioniniai plėtrai. Tai čia taip pat paminėčiau, kad tas toksai gana būtų svarbus akstinas. Ir vėlgi, kaip tai atrodo finansiniai projekcijai, na, manoma, kad Europos Sąjungos parama sieks apie 6 milijardus eurų. Sanglaudos politikoje, sakykime taip, tai ir regionės plėtros fondas, ir socialinis fondas be abejo. Tai jeigu taip matematiškai skaičiuotumėm, tai 30% turbūt Europos Sąjungos paramos sudarytų apie 1,8 milijardus.
Na, kita vertus, pačios veiksmų programos jau tos daugiametės finansinės perspektyvos numato atskirą penktą prioritetą, taip vadinamą piliečiams artimesnę Europą, kur pats VRM bus įgalintas administruoti, tai čia suma šiek tiek jau mažesnė, tai sudaro apie 609 milijonus eurų, na ir tai vėlgi tai apie 10-11 procentų galimos sumos. Jeigu taip grįžtume retrospektyviai, sakykime, tai pirmas periodas ES biudžeto 2007-2013 metų, panašiai regionams buvo skirta apie 11 procentų, vėlgi čia skirtingos metodikos. Dabar rodo mano ekraną? Dabar... Užtildykite savo mikrofonus, prašau. Dabar 16 procentų, vėlgi pagal įvairias skaičiavimo metodikas, tai projektuojama iki 30 procentų. Vienas iš svarbesnių, turbūt paminėčiau, tam tikrų ypatybių bus šitame periode, tai miestų plėtra atitinkamai bus procentas padidintas nuo regioninės plėtros fondo nuo 5 procentų iki 10 procentų. Tai projektuojama miesto plėtra 10 miestų, būtent apskričių centrų. Na, sakykime, miesto sąvoka turbūt šiek tiek yra skirtinga Lietuvoje ir Europoje. Tai jeigu pagal europinę dimensiją, taip sakant, maksimum 3 miestai Lietuvoje gaunasi, tai mes siūlome dabar 10, kadangi tai pagrindžia mūsų vykdoma regioninė politika, apskričių centrų praktiškai plėtra. Na, Latvija, Estai, jų miestai dar mažesni, jie vėl kitaip konstruoja. Tai komisija sutinka, kad aišku, tokiom valstybėm kaip Lietuva šiek tiek tą sąvoką išsiplečia. Na ir viena iš pagrindinių ypatybių, kur atsakymo nėra šiai dienai, klausimas buvo keltas ir dvišalėje bendradarbiavimo grupėje tarp savivaldybių asociacijos ir vyriausybės šį trečiadienį. Ir premjerė prisijėmė šio klausimo svarbos būtinybę ir sprendimą, tai sostinės regionas. Taip vadinamas sostinės regionas pagal tam tikrą regionų nomenklatūrą Europoje jau turbūt kokius 30-mečius vykdoma. Lietuva dabar padalinta į du statistinius regionus, be abejo, jūs tą žinote, tai sostinė ir visa likusi Lietuva vidurio vakarų. Na, reglamentai numato, kad toks regionas NAC2 tipo gali būti sudarytas ne mažesnis kaip 800 tūkstančių gyventojų. Teoriškai Lietuva gali būti ir 3 suskirstyta, bet sprendimas šiai dienai yra 2. Na, ir be abejo tai, kad sostinė, sakykime, išskirta, kita Lietuva gavo daugiau finansavimo. Ten skaičiavimai įvairūs yra, aišku, jie prognoziniai, galbūt iki milijardo eurų skaičiuojama gali būti didesni skaičiai. Bet. Pats regionas, sostinė, dabar numatyta jam tik tai 64 milijonai eurų finansavimo, vėlgi čia neskaitant Vilniaus miesto, nes Vilniaus miestas gaus dar per taip vadinamą urban liniją, per tvarios miestų plėtros liniją. Bet labiausiai turbūt susirūpinusios savivaldybės dėl finansavimo intensyvumo, nes sostinės regionas jau skaitosi, pažengęs, tai jo finansavimo intensyvumas tik tai 50 procentų, dėl to visos Vilniaus apskrities savivaldybės kelia problemą, iš kur bus kompensuojama likusi dalis. Priimtas nacionalinis plėtros planas numato, kad visos savivaldybės turės nepriklausomai kokiam statistiniam regione prisidėjimas 15 procentų, tas yra parašyta NPP. Na, kita vertus, mes tą patį planuojame parašyti ir dabar rengiamoje regionų plėtros programoje, kuri, vėlgi tikimės metų viduryje pasitvirtinti, bet parašymas turbūt būtų mažai, realus finansavimas vienaip ar kitaip turėtų užtikrinamas jau būti iš biudžeto, tai galbūt finansų ministerija tą turėtų suprojektuoti. Be abejo, tai čia ne šiem metam, turbūt ir ne kitiems, bet
nuo kitų metų antros pusės, nuo 23 metų realu pradėti finansavimą. Taigi, jeigu, sakykime, dengiant tą papildomą 35%, tai jau vien tai reikalauja 44,8 milijonų eurų. Tai ta problematika išlieka ir vyriausybė, įsipareigojusi rimtai tą peržiūrėti, ir tam tikrus įsipareigojimus prisimti. Kita vertus, aš jau paminėjau, šiek tiek keičiasi galbūt dabar pati sistema, kaip toksai jau generalinis dokumentas bus regionų plėtros programa, tvirtinamas vyriausybės. Iki metų vidurio mes statykimės padaryti, vėliau iki metų pabaigos būtų tvirtinami regionų plėtros planai, bet čia jau veikia tokios savarankiškos institucijos kaip regionų plėtros tarybos. Tiesą sakant, jos ir seniau veikia, bet atsiranda regionų plėtros tarybos administracija, savarankiška institucija, savarankiškas vienetas, tai jis ir bus atsakingas už to plano rengimą. Ir dar paskutinė aktualija, tai sakykime, pasienio bendradarbiavimo programa. Pasienio bendradarbiavimo programa, su kuria yra labai kebli situacija šiai dienai. Tai tik tai paminėsiu, kad vykdomos bendra programa, cross-border cooperation, galbūt toks terminas yra dažniau sutinkamas, šiam periodui 14-20 skirta 113 milijonų eurų, kitam periode projektuojama šiek tiek mažiau, 83 milijonų eurų. Ir tai atitinka šešias programas pasienio bendradarbiavimo, tiek vidinės ES, tiek ir išorinės. Tai su išoriniam tam tikrų keblumų turbūt yra. Jeigu paminėčiau Lietuva, Latvija, Lietuva, Lenkija, turbūt didelių problemų netenka turėti. Per kaiminystės programą vykdoma Lietuva, Rusija. Jinai taip pat ir vykdoma be sustojimų šiai dienai, nepaisant galbūt tam tikrų įtampų. Tai Lietuvos-Baltarusijos programa. Tiksliau sakant, dabar galiojanti Lietuvos-Latvijos-Baltarusijos programa yra sustabdyta. Vyriausybės sprendimų praeitų metų spalio mėnesį dabar laukiami sprendimai, bet komisija dar vis neapsisprendžia, kad ir šiandien dar vyksta derybos ir planuojami tam tikri veiksmai tiek Latvijos, Lietuvos ministrų, bet konkretaus atsakymo mes kaip ir iš komisijos neturime. Ir taip pat, kadangi nevyksta dabar sustabdytas koks bendradarbiavimas su programos rengimu naujam periodu, jau 21-27 metų, tai irgi sustabdytas programos rengimas, tai šiai dieną irgi nesame apsisprendę nei techninių, nei politinių lygmenių, kaip ją projektuoti. Aišku, čia užvilkinti šiek tiek galima, galbūt režimas pasikeistų ar panašiai. Bet su programos įgyvendinimu šiems metams, tai prasme, einamai programai, kurios vertė yra apie 75 milijonus eurų, kyla pavojus, kad jinai gali būti galbūt aplamai nepripažinta, neužskaityta, tai tam tikri gali būti Lietuvos finansiniai įsipareigojimai. Bet čia toksai atskiras sudėtingas politinis klausimas. Ir dvi likusios tokios paprastesnės programos, tai interreginės taip vadinamas. Viską čia galima vadinti interregu, be abejo, tai Pietų Baltijos programa ir Baltijos jūros regiono programa. Tai šiaip tai programavime išskiriama būtent Baltijos jūros regiono programa, kur visos Baltijos jūros visos, sakykime, šalis tame dalyvauja tam tikroms pajūrio problemams, labiau pasienio regionų, pajūrio regionų problemams spręsti, tai čia net suma padidinta iš 10 milijonų eurų praeitoj perspektyvoj iki 13 milijonų eurų. Tai tokia galbūt tokios būtų aktualijos šioj situacijoj. Tai dar sykį paminėčiau, turbūt sostinės regiono problema išlieka ir pasienio bendradarbiavimo problema. Visos kitos yra sprendžiamos. Tai ačiū uždėmesį. Dėkui, viceministrė.
nežinau, kaip čia dabar organizuojam, Giedriu, ar dabar nori klausti, ar visi tegul pakalba ir pasidiskutuosim. Tai tada kviečiu viceministrę Vaidą Česnulevičiūtę, nebent sakytumėt, kad pirmą išklausom savivaldybės, tai žodžiu, čia labai šiandien laisvas žanras. Taip. Ačiū labai už kvietimą į šį jūsų komiteto posėdį. Jau kolega viceministras Vidaus reikalų ministerijos padarė įžangą, tai aš tiesiog gal perduosiu žodį savo kolegijai investicijų departamento vadovai, kad padarytų pristatymą ir jeigu po pristatymo liks neatsakytų klausimų, tai tada tiesiog pereisim prie diskusijos. Taip, laba diena, ar matosi skaidrės? Taip, matosi. Biškį padidinti, jeigu pavyktų dar padidinti, biškį, tai iš vis būtų gerai. Keista, nes mano ekrane jos pilnoja apimtį. Tai nieko, nevarkit, manau, susigaudys. Gerai, tai iš tikrųjų turim šiek tiek pristatymą ir bendrų dalykų, kad būtų žinotina iš tikrųjų, kas keičiasi per visą periodą, kai vyksta programavimas. Tai tiesiog kažkiek primenant, kad programavimas prasidėjo jau 19 metais, tai yra pirmosios konsultacijos su Europos komisija, ir praeitais metais, 20 metais, buvo pateikti 3 veiksmų programos variantai, tai yra kuo vėlesnis variantas, tuo jisai pilnesnis, tai paskutinis variantas pateiktas gruodžio mėnesį Europos komisijai ir jisai jau buvo pilnas, tai yra su visais rodikliais ir finansais. Bet aišku, lygiai greičiai juda ir Europos komisijos derybos ir keičiasi reglamentai, keičiasi tam tikros nuostatos, kurios įtakoja, sakykime, finansavimą, tai yra tam tikri procentai, kur turi būti finansinė koncentracija, irgi keičiasi. Na ir praeitais metais vyko dar diskusijos su socialiniais ekonominiais partneriais, tai 10 apvaliųjų stalų, 10 tematinių diskusijų ir rašytinė konsultacija. Tai tiesiog dar kartą primenant, kaip susidėlioja lėšos, tai Lietuvos teritorija paskirsti tai du regionus. Rūta, prašau, įsiterpsiu, gal tiesiog pradėk tada nuo skaidrių, nes dabar mes matom tik pačią paskutinę ir žinau, kad turėtų būti ankstesnių skaidrių su šitą informaciją. Na, labai keista, nes pas mane liktai matosi viskas. Nežinau, ar jūs matote šiuo metu skaidrės, nes aš jas keičiu. Taip, dabar matom ir dabar jas keičius. Gerai, tai aš esu šiuo metu skaidrėje ties Lietuvos teritorijos pasiskirstimu, nes du regionai. Ir iš tiesų, kaip matote, na, yra iš anksto užduota Europos komisijos tam tikri apribojimai. Tai yra 3 fondai programuojami ir sanglaudos fondas gali būti skiriamas visai Lietuvai neskirstant į regionus. Ir čia yra nacionalinis kofinansavimas 15%. Tuo tarpu SF Plus fondas ir Europos regioninės plėtros fondas skirstomas į 2 dalis. Į 2 teritorijas, sostinės regioną ir vidurio vakarų regioną. Ir Europos komisija atsiuntė paskaičiavimus, kiek kokiam regionui turėtų būti skiriama finansavimo. Ir tai reiškia, kad iš Europos komisijos skaičiavimo matosi, kad 4,6 milijardų eurų tenka vidurio vakarų regionui ir tik tai 43 milijonai eurų sostiniai. Ir tuo tarpu reglamentuose yra įdėta nuostata, kuri keitėsi per laiką, kiek galima perskirstyti lėšų iš vidurio vakarų regiono į sostinės regioną. Tai paskutinis sutartas variantas Europos komisijoje, kad galima perskirstyti 5% lėšų nepriklausomai nuo prioritetų, o 10% galima perskirstyti tik tai inovacijom arba žalinimui. Tai vadinasi įvesti papildomi apribojimai. Tai šiuo metu yra pasiūlytas toks perskirstimas, kad iš vidurio vakarų regiono į sostinę yra perskirstoma papildomai 490 milijonų eurų,
Aišku, nacionalinio kofinansavimo čia reikia daug, 50%, bet bendros investicijos sostinės regione su nacionaliniu kofinansavimu tampa apie 1 milijardas eurų, kai tuo tarpu vidurio vakarų Lietuvoje su kofinansavimu tai yra apie 6 milijardai eurų. Taip pat yra, kaip jau minėjo vidaus reikalų viceministras, 8% regioninės plėtros fondo konkrečiai turi būti skirta miestų plėtrai, tik Lietuvai palikta apsispręsti, kiek tai miestų turėtų būti. Tai tokie yra bendri apribojimai ir veiksmų programoje, na, iš pačių pradžių buvo planuoti 5 prioritetai, tai yra pažangesnė Lietuva, žalesnė Lietuva, geriau sujungta Lietuva, socialiai atsakinga Lietuva ir piliečiam artimesnė Lietuva. Ir iš Europos komisijos reglamento ateinantis apribojimai, kad pažangesnei Lietuvai turi būti skiriama ne mažiau negu 25% finansavimo, žalesnei Lietuvai ne mažiau negu 30% finansavimo. Per tą laiką, iš tikrųjų, čia praeitų metų pabaigoje keitėsi reglamentai ir pagal reglamentus turi būti išskirti specialūs prioritetai, vadinasi, veiksmų programa bus papildoma, jau kita versija, prioritetais, kurie bus 6., 7., 8. Tai tie specialūs prioritetai šiuo metu jie buvo tų pagrindinių prioritetų sudėtyje, tai yra skaitmeninė infrastruktūra, tai yra darnus judumas ir inovatyvus sprendimai, daugiausiai socialinės inovacijos, tai reiškia, kad mūsų veiksmų programa šiek tiek persistruktūruoja šiuo metu dėl to, kad keičiasi reglamentų reikalavimai. Na ir 9. prioritetas turėtų būti teisingos pertvarkos fondas ir apie jį šiek tiek detaliau kalbant, tai teisingos pertvarkos fondas, atskiras fondas turintis 273 milijonus eurų ir jo tikslas, na, perėjimas prie klimato požiūrių neutralios ekonomikos, mažinant tas perėjimo sąnaudas ir į teisingos pertvarkos fondą įtraukiami jau regionai, ne taip, kaip yra padalinta bendrai Lietuva į du tuos regionus, NAC 2 lygių, bet NAC 3 lygių, tai yra paramos gavėjai, yra Šiaulių, Telšių, Kauno, Klaipėdos apskritis, kur yra didieji teršėjai, tai yra trašų Achema, tai yra Orlen ir tai yra Akmenės cementas. Ir šiuo metu iki balandžio mėnesio vyksta iš tiesų vertinimas, kurį kuruoja Ekonomikos ir inovacijų ministerija ir kuris turėtų apibrėžti, kokios veiklos šiuose regionuose turėtų būti vykdomas, tai dalis veiklų ir dalis finansavimo bus nukreipta į pačius teršėjus, tai yra į tas įmonės, kurios yra tose regionuose. Tas pagrindinės kita dalis investicijų, tai yra gali būti susijęs su investicijomis smulkų ir vidutinį verslą ir kitas ekonominės veiklas tuose regionuose. Ir kai balandžio mėnesį pasibaigs, sakykime, ta studija dėl teisingos pertvarkos fondo, tada ir turėtų būti pradėtas rašyti 9. prioritetas dėl teisingos pertvarkos fondo. Na ir kadangi gavome jau Europos komisijos pastebėjimus dėl veiksmų programos trečiojo varianto, tai šiuo metu programa yra tobulinama šiomis kryptimis, tai yra įvertinamas reikiamų sąlygų įgyvendinamas ne su kiekvienu prioritetu. Europos komisija yra įvardinusi reikiamas sąlygas, kurios didžiaja apimtimi yra tam tikrų strateginių dokumentų parengimas. Tai tie strateginiai dokumentai iš tikrųjų turėtų būti parengti, pačios ministerijos įvertinti, yra Europos komisijos self-assessment reikalavimas ir tada pateikti Europos komisijai peržiūrai, ar tai yra reikiamas sąlygos įgyvendinimas. Taip pat, kadangi vyksta lygiagrečiai programavimas struktūrinių fondų ir RRF investicijų ir dalis investicijų migruoja, tai yra tai, kas anksčiau buvo veiksmų programoje pereina į RRF investicijas, tai tas toks suderinamumas tarp investicijų yra būtinas, vengiant investicijų dubliavimo. Taip pat, kaip jau minėta, yra prašymas išskirti investicijas į miestų plėtrą ir darnų judumą, tai yra išskirti, kiek miestų patenka į tuos 8% programuojamus. Ir darnus judumas yra pas mus kol kas įvairiose prioritetuose veiksmų programos, tai reikia parodyti vėlgi suderinamumą.
Taip pat na, yra vertinamos kai kur jau atliktos investicijos, pavyzdžiui, vandentvarkos srityje, kad galima būtų aiškiai identifikuoti, ko dar trūksta ateities periode. Taip pat matome, kad na, kai kur iš matosi, kad iš, pavyzdžiui, nacionalinės klimato kaitos strategijos arba kitų dokumentų, kad finansavimo poreikis yra daug didesnis negu yra turimas struktūrinių fondų finansavimas, tai dėl to komisija irgi prašo prioritetizuoti tam tikras veiklas, kad galima būtų nustatyti tą prioritetinę eilę ir tai yra irgi atliekama, aišku, kartu su rodiklių peržiūra, nes jie galutinai susidėlios, kai susidėlioja veiklas. Na ir koks toliau grafikas, tai mes vasario mėnesį esam gavę Europos komisijos pastabas pačiam projektui ir pasiūlymus ir šiuo metu vyksta susitikimai dėl įvairių prioritetų, ne dėl visos veiksmų programos, bet dėl įvairių prioritetų, tai dėl penkto prioritetų regioninės politikos esam turėję susitikimą kovo 17 dieną, šią savaitę turėjom susitikimą dėl įvairių susisiekimo ministerijos priemonių, taip pat darnaus judumo. Ir tos diskusijos su Europos komisija turėtų vykti iki gegužės mėnesio pabaigos ir tada birželio mėnesį jau turėtumėm turėti galutinį veiksmų programos projektą, kuris būtų pristatomas ir socialiniam ekonominiam partneriam ir aptartas vyriausybėje. Ir įvairiose kitose formatuose, na ir oficialus pateikimas programos, tikimės anksčiausiai, kai tik tai Europos komisija galės jį priimti, nes reglamentų dėrybos kažkiek keliasi į vėliau, mes girdim birželio mėnesį, girdim liepos mėnesį ir kadangi komisija priima šitą dokumentą oficialiai per IT sistemą, tai gali būti, kad ta sistema bus parengta tik tai rugsėjo mėnesį. Ir nuo pateikimo yra 6 mėnesių periodas, kada Europos komisija privalomai turi pateikti atsakymą dėl veiksmų programos, tai tikimės šiais metais veiksmų programa bus suderinta. Tai turbūt pagrindai informacijos yra tiek, dar gal paminėtina dėl regionų finansavimo, tai yra 30% įvardintų įvairiose dokumentuose, tai iš tikrųjų mes atlikom savo skaičiavimus ir arti 30% yra įmanoma pasiekti, jeigu iš tikrųjų bus sutarimas su įvairiam šakiniam ministerijom dėl prisidėjimo prie regioninių priemonių, taip pat įskaičiuojant ir teisingos pertvarkos fondą kaip regioninės priemonės. Taip kad tie skaičiavimai atliekami ir vis dėlto judam prie to, kad tas įsipareigojimas regioniniam priemonėm jisai iš tikrųjų būtų įgyvendintas. Tai ačiū labai. Ačiū už pristatymą. Tuomet kviečiu savivaldybės asociacijos vadovą Mindaugai. Prašau, jeigu norėtumėt šitame etape pridėti, tai prašau. Labą dieną visiems. Girdėjom dabar užsimutinot. Ok, atsiprašau, labą dieną pirmininkė, kolegos Seimo nariai ir visi posėdžio dalyviai, tai aš gal kelis akcentus. Daug kas čia buvo pasakyta, labai teisingai ir Arnoldas, viceministras, nupiešė scenarijų. Tai gal 3 akcentai iš savivaldybių asociacijos pusės. Tai visų pirma, aišku, kad mes čia projektuojam, žinom, 21-27 naują finansinį laikotarpį ir kalbam apie tos milijardus milijonus. Viskas labai gražu, bet pirmas akcentas, ką savivaldybių asociacija sako, ir čia yra visų savivaldybių pozicija, ne atskirų, o kad na, mes vis tik tai turim ribotas savivaldybių galimybės pasinaudoti būsimą ES fondų paramą, nes vienas dalykas matėm, kad 2 Lietuvos ir skirtingas kofinansavimas reikalingas, bet net ir tai didesniai Lietuvai, kuriai teks sotesnis, sakykim, paramos dydis, jai reikės kofinansuoti įvairius investicinius projektus. O mūsų dėja, bet biudžetų sandra ir savarankiškų pajamų šaltiniai yra labai kuklus. Tai čia gali atsitikti tas toks fenomenas, kai virš galvos, kaip kačiukui skilandis ar didelė lašinių paltis, bet nepašokam, kad kasnelė atsikast. Tai kalbam apie tai, aišku, su vyriausybės vadove, 2 šalės komisijos sudėtyje. Ir tikiuosi, kad na, iki joninių bus kažkoks tai proveržis, jeigu ne šiem metam, tai bent kitiem. Nes tiesiog gali atsirasti labai žmogiška situacija, kad pinigai ateina pagal skirtingas kryptis pasiekia regioninių plėtros tarybas,
bet kofinansavimas būtinas ir kofinansavimui savivaldybė neturi galimybių rasti finansavimo šaltinių, nei savarankiškų, nei skolintų, nei kažkokių kitokių. Tai čia vienas akcentas. Akcentas numeris du būtų, tai ką jau šiek tiek kalbėjo ir viceministras, tai aš dar kartą turbūt tą patį akcentuosiu, kad regioninės plėtros įstatymas, berods penktas straipsnis ir to pačiu ir aišku, ir MPP numato, kad regionų plėtros programai turi būti skirtas ne mažiau, ne iki 30, bet ne mažiau kaip 30% struktūrinių fondų lėšų. Na, tai čia nesudėtinga išskaičiuoti 30% nuo 6 milijardų, kiek tai bus, 1,8 milijardo. Tačiau šiai dienai, na, mes sekam įvykius, matom kryptis, kurios buvo pristatytos, vėliau atsirasta specialiusios kryptis, bet aiškumas didesnis šiai dienai yra tik tai penktam prioritete, už kurį atsakinga vidaus reikalų ministerija, tai yra piliečiams artimesnė Lietuva, ir tai yra 609 milijonų. Tai iš viso, vadinkim, kapšo 1,8 milijardo, 600 milijonų aiškumo yra. Kitose kryptyse, na, aš taip kukliai pasakyčiau, manyčiau, kad dar labai, labai idėjų lygį esam ir sakyčiau, kad nesumatęs kažkokio bent apčiuopiamo juodraščio, kuris galėtų pasakyti, tai kaip ir kuriuose vietose regionus dar pasieks likusi finansavimo dalis, tai yra virš milijardo eurų per kitas kryptis. Tai, na, irgi čia gal tik tai mažas akcentas, aišku, suprantu, pandemija, valdžių keita, bet regionės plėtros programa, kurią turi tvirtinti LRV, aš kaip suprantu, arba kaip žinau, turbūt jau turėjo būti patvirtinta, tai šiek tiek vėluojam, o kadangi šiek tiek vėluojam, nors, aišku, viceministras davė pažadą, kad iki metų turbūt vidurio bus jinai patvirtinta, bet kadangi regioninė plėtros programa šiek tiek vėluoja, tai aišku, atitinkamai vėluos ir 10 regionų plėtros planų, nes mes startuosim su regioniniais plėtros planais tik tai po regionų plėtros programos. Na ir nu, nenoriu advokatauti, aišku, už Vilniaus regioną, nes esu turbūt toj kitoj vidurio Lietuvos daly, bet tikrai matėt patys ir tom žemėlapį dviejų Lietuvų. Tas akcentas ir tas klausimas, kaip turėtų suktis Vilniaus regione esančios savivaldybės Širvintos, Ukmergė, Elektrėnai ir taip toliau ir panašiai, kurie toli gražu nedemonstruoja Vilniaus gyvenimo lygio skaičiuotino, tai tas drastiškas 50% kofinansavimas, kuris prognozuotinas ar projektuotinas ir kuris turbūt taps realybė, na tai čia labai liūdnas vaizdas ir tikrai to regiono, dėl kurio matyt, kad išskirimo mes kaip šalis vis dar esam recipientai didelės ES paramos, turėtume fokusuotis, kaip vis tik tai padėti išskirtinai sostinės regionui, nes tas drastiškas investicijų mažėjimas ir kofinansavimo problema, jinai tą regioną iš vis gali labai pastatyti į kampą ir liūdną situaciją. Tai ačiū tiek iš mūsų pusės. Dėkui, Mindaugai. Tai Giedriu, prašau. Ačiū, Radvilė. Ačiū visiems kolegom, kurie pasisakėt. Iš tikrųjų, aš trumpai bandysiu išnekėt, bet kalbam apie didingą momentą. Kai prieš tai buvusi vyriausybė pradėjo dirbti su regioninė politika, tai mes bandėm pastatyti bėgius jau riedančiam traukiniam. Europos Sąjungos parama, visas mechanizmas jau buvo įsivažiavęs ir iš tikrųjų tai, kas dabar yra pastatyta, tie bėgiai nauji regioninės politikos, jie tikrai galėtų būti momentas pakeisti tai, ką sakė Arnoldas, kad regioninių pinigų daug, čia panašiai kaip žemės ūkio politikai, kuo daugiau investuojam, tuo labiau didėja atskirtis. Tai dabar, manau, yra sustatyta sistema taip, kad tikrai regioninė politika gali duoti efektą, bet neturim pažiūrėti pro pirštus. Ir pirmas momentas, ką ir sakė Mindaugas, yra tas 30% įrašytas įstatymuose, bet labai svarbu, kad tas 30% ne tai, kad būtų pasiektas, ne iki, bet bent, bet kad ir būtų pasiektas nedirbtinai, kad nebūtų taip padaryta, kad ministerijos tiesiog, pasakysiu gal tokį negražų žodį, dampins savo politikas ant regionų plėtros tarybų,
ir sakys, kad nu, va, 30% mes ir jums skiriam. Tai labai svarbu šito momento nepaleisti ir tas 30 procentų yra dideli pinigai, taip, bet jie turi eiti kartu su bendra filosofija, kad daugiau galių regionams, daugiau atsakomybių savivaldybėm. Tai kitaip tariant, duodam daugiau pinigų ir daugiau atsakomybių. Bet ne nuleidžiam jums savo nacionalinės politikas ir sakom, kad davėm va, 30 procentų regioniniai politikai daugiau pinigų. Tai vienas momentas. Kitas momentas, taip, savivaldybių skolinimas jis yra irgi tas dalykas, kurį mes galim pražiūrėti. Ir aš atvirai pasakysiu, nežinau, kas buvo kalbėta dvišaliai tarybai, bet ir nežinau, kodėl niekaip negalima šiek tiek liberaliau pažiūrėti į fiskalinę drausmę, galbūt čia viceministrė finansų galės pasakyti, nes nu, tikrai vyriausybė kas savaitę turbūt skolinasi 40 milijonų ir tikrai viso Europos Sąjungoje yra atlaisvinta fiskalinė drausmė ryšim su COVID-u. Aš nežinau, kodėl mes to negalime padaryti savivaldybėm. Tai šitą reikalą reikia išspręsti, nes vėlgi, kaip ir buvo minėta, tas 30 procentų bus beprasmis, jeigu savivaldybės tiesiog negalės įgyvendinti projektų dėl kofinansavimo trūkumo. Vilnius taip yra labai svarbu ir aš tikiuosi, kaip sakė Rūta, kad jau birželį mes turėsim sprendimą, nes kol kas jo nėra, o jisai yra būtinas ir ne apie Vilnių mes kalbam, o kalbam apie Širvintas, apie Šalčininkus, apie Trakus. Ir tas savivaldybės, kurios tikrai nesiekė 75 procentų Europos Sąjungos BVP vidurkio. Ir dar vienas klausimas, nežinau, ar jis esminis, bet tiesiog norėčiau jau čia pats pasitikslinti, tai nežinau, ar finansų ministerija, ar VRM gali atsakyti, bet kiek aš esu supratęs, mes turėsime problemėlę su ne tik Vilnium, bet mes turėsim problemėlę ir su kaimiškais mažais miesteliais, kaimiškom teritorijom. Nes, tai sakau, galbūt aš klystu, jūs pataisykite tada, bet kiek esu supratęs, Žemės ūkio ministerija yra pasiruošus išeiti iš šitų programų ir palikti, nu, paprastai pasakysiu, teritorijas iki 2000, jų infrastruktūrą, jų plėtrą, turbūt varemui. Tai noriu pasitikslinti, kaip ten yra ir ar tikrai nebus taip, kad teritorijos gyventojų turinčios mažiau negu 2000, iškris iš regioninės plėtros. Tai čia būtų klausimas ir va, tie esminiai argumentai, kuriuos aš paskui galbūt siūlysiu įtraukti į mūsų ERKO išvadą. Ačiū. Ačiū, Giedriau. Tai dėl liberalizavimo aš jau čia sureaguosiu, kad jau Audronius, matyt, jums turės ką pasakyti. Bet jeigu rimtai, kaip sakant, juokus metant į šalį, tai kas sureaguotų tada? Turbūt buvo klausimas ir Vaidai, ir kitiem. Tai jeigu konkrečiai dėl būtent fiskalinės drausmės, tai yra tam tikros europinės taisyklės, yra nacionalinės taisyklės, yra fiskalinės drausmės įstatymas, kuris yra konstitucinis, tai mes turime tam tikrus apsiribojimus. Valstybė skolinasi, nes jinai gali skolintis pigiau, negu galėtų skolintis kiekviena savivaldybė atskirai. Ir tikrai nuolat ieškoma būdų, kaip tuo COVID situacijos laikotarpiu padėti savivaldybėm. Tai žinote, kad valstybė kompensuoja tiesiogiai su COVID susijusius nuostolius savivaldybėm. Tai jeigu tam tikrus reikalavimus duodame savivaldybėm, kurios jos turi atlikti tam, kad suvaldytų COVID situaciją, tai valstybė tą kompensuoja. Taip pat šiuo metu yra rengiamas vyriausybės nutarimas dėl to, kaip kompensuoti savivaldos pajamų praradimus. Tai iš esmės tiesiog tai žinoma dabar yra dedamos visos pastangos suvaldyti tai COVID krizei, tiesiog kad tai yra bent jau dėl fiskalinės drausmės, tai nu, turim tiek konstitucinį apribojimą, tiek tam tikrus aspektus dėl to, kaip yra efektyviau skolintis. Tai čia jeigu tiesiog reaguočiau į tą klausimą dėl fiskalinės drausmės. Jeigu reikėtų sureaguoti į kitus klausimus, tai tiesiog irgi pasakykite. Giedriau, ar nori turbūt komentarą? Jo, aš komentarą. Trumpai, jeigu galima, sureaguosiu, Vaidai, tai, ką jūs sakėte, tai kiek aš esu susipažinęs su ta situacija ir galėsim galbūt ir čia nebūtinai šiandien diskutuoti ar ne, bet dabar pagal tai, ką jūs išvardinot, visą tą teisinį sąstatą, paprastai sistema veikia taip, kuo daugiau savivaldybė yra prasiskolinusi, tuo daugiau jinai gali skolinti. Ta prasme, kuo daugiau tu atiduodi skolų, tuo daugiau paskui gali toliau skolinti.
O jeigu savivaldybė tvarkėsi drausmingai ir didelių skolų neturėjo, reiškia, jinai neatidavinėjo skolų, reiškia, jinai skolintis negali. Tai ta problema yra kur kas platesnė. Tai ir sprendimas reikalingas kur kas platesnis ir ne tik tai COVID-o kontekste. Mes kalbam apie 7 artimiausius metus. Tai čia vienas dalykas ir tada norėčiau priminti dar klausimą dėl tų kaimiškų teritorijų. Nežinau, gal čia jau Arnoldui tada. Jo, ačiū. Tai dėl kaimiškų teritorijų nežinau, konkretaus atsakymo aš dabar neturiu. Iš tikrųjų, per daug ten tos Žemės ūkio ministerijos paramos galbūt jos ir nebūdavo. Tiek bendroji Žemės ūkio politika be abejo jinai toliau bus vykdoma dėl infrastruktūrinių kažkokių dalykų. Tai aišku, ten yra šiek tiek skirtumų tarp teritorijų dydžių turbūt gal daugiau, na, išeinant iš aplinkos ministerijos dėl vandentiekio nuotekų, ten tokio šiek tiek yra, šiek tiek dviprasmybių. O dėl kitko nežinau, tokių indikacijų neturiu. Kita vertus, jeigu padidėja, na, gerokai iki 30% finansavimas patiems regionams, nu tai vėlgi savivaldybėm de facto, nes kai kalbame regionų tarybos, tai yra savivaldybių visuma. Tai turbūt galima bus ir kažkokius tai, na, papildomus dalykus iš tos papildomos sumos spręsti. Nežinau, turėčiau pasiaiškinti su Žemės ūkio ministerija, kiek mane užtikrino, tai ta vietos veiklos grupių sistema, lyder nesikeis praktiškai. Mes savo ruoštų ministeriją VRM'as vykdysim tą bendruomeninę miestų VVG irgi politiką toliau, jinai suma padidės dar vos nedvigubai, tai manyčiau, kad ten neturėtų būti problemų su kaimu, bet pasidomėsiu, ačiū. Gerbiama Rūta, jūs norite sureaguoti taipogi, taip? Taip, ačiū labai. Tai iš tikrųjų mes kartu su Žemės ūkio ministerija turim partnerystės sutartį, tai yra be veiksmų programų, kurias rengiam tiek mes, tiek Žemės ūkio ministerija, turim dokumentą, kuriame apsirašom, kokias yra ribos tarp investicijų vieno ir kito, sakykime, sektoriaus. Tai ten iš tikrųjų kol kas nėra taip įvardinta, kad, sakykime, yra kažkoks tai gepas, tai yra, na, Žemės ūkis išeina, o mes nedainam į kitų teritorijų. Ir kaip gerbiamas vidaus reikalų viceministras pasakė, iš tikrųjų gali būti, kad vandentvarkoje bus tam tikrų, iš tikrųjų, kliučių dėl to, kad Europos komisija apskritai sako, kad vandentvarkos galbūt jau toliau nebenorėtų finansuoti arba norėtų finansuoti tik tai, kai įvyks vandentvarkos reforma. Ir dar vienas dalykas, kad turėtų būti vėlgi remamos, tada jau remamos aglomeracijos virš 2000 gyventojų. Tai taip, tai vandentvarkoje tie 2000 tikrai figuruoja kaip skaičius, o visose kitose sektoriuose kol kas nematom iš partnerystės strategijos. Tai čia turbūt bendras toks komentaras, kitas komentaras dėl kofinansavimo, tiesiog kofinansavimo, na, lygis yra pakankamai didelis, tačiau vien tik tai viešojo sektoriaus lėšom jisai nebus dengiamas. Tai yra dalis kofinansavimo bus dengiamas ir privačiom investicijom, tai yra ten, kur bus įmonių projektai, įmonės vis tiek turės gauti valstybės kaip valstybės pagalbos pagrindų ir įmonės prisidės savo dalimi. Dėl to grinai 50% toks vat, finansavimo lygis, jisai nebus vien iš viešojo sektoriaus, tai šiuo metu mes vėlgi atliekam skaičiavimus, kiek iš privačių investicijų toko finansavimo lygio pasidengs ir kas jau tada liks dengti viešosiam investicijom ir tada bus aišku klausimas, kiek nacionalinė dalis bus ir kiek jau regionų dalis bus. Dėkui. Paklausti, kogi nori Andrius Višniauskas. Ačiū, gerbiama pirmininkė. Aš pirmiausiai norėčiau sureaguoti dėl dviejų regionų tos situacijos. Na, iš tikrųjų, man keista kartais girdėti kažkokią kritiką ar tokius priekaištus dėl to tokio dviejų regionų atskirimo, nes tai yra toks labiau, na, iš gyvenimo atsirandantis dalykas, neturime kitos išeities, norėdami gauti europinę paramą, tiesiog turime turėti tokį sprendimą. Aišku, tikrai būtų verta perspektyvoje šalies tą regioninį suskirstimą galbūt ir rimčiau svarstyti, ne tik susijęs su europinę paramą, bet ir su platesniais demokratiniais procesais.
Bet dabar turim tai, ką turim. Kiek atsimenu, prieš tai buvę dvi vyriausybės dėl šio sprendimo yra diskutavusios ir įvedusios šitą tvarką. Tai tiesiog, na, siūlau net nediskutuoti ir nebandyti kažkaip kritikuoti to, ko mes realiai ir negalim pakeisti. Bet norėčiau grįžti visgi prie savivaldos finansavimo ir ypatingai kofinansavimo klausimų. Čia buvo daug kalbėta apie savivaldybių skolinimosi galimybės ir tų skolinimosi galimybių didinimą. Bet žinokit, nuoširdžiai aš manau, kad tai iš esmės problemos nesprendžia. Na, jūs paimkite vidutinę Lietuvos savivaldybę ir padidinkite jos skolinimos limitą, kuris dabar yra, tarkim, ten Marijampolė, Alytus ar kokie Mažeikiai, tikriausiai apie 300 tūkstančių eurų, padidinkite iki ten, tarkime, milijono eurų per metus, kas sudarytų, nu, tikrai didžiulę dalį savivaldybės biudžeto. Iš esmės tai nieko nesprendžia. Nes jeigu tu turi bent 2-3 didesnius projektus, tarkim, statai, nežinau, čia aš fantazuoju, bet ten sporto objektą tvarkai didesnį parką ir dar turiu didelį vandentvarkos projektą, tai net ir su tokiom sumom tu iš esmės užlūžti ir juo labiau dar pasikabini skolą daugeliu metų į priekį. Tai tas skolinimosi limitas, jis aišku yra svarbus dalykas, bet tai nėra panacėja, kuris sprendžia esminės problemas. Man atrodo, svarbesnis žymiai dalykas būtų rimtesnė kalba apie valstybinį investicijų fondą, kur savivalda tiesiog galėtų gauti valstybės investicijas į tuos projektus, kurie yra ilgalaikiai, didina gyvenimo kokybę, didina, gerina sąlygas verslui ir panašiai ir panašiai. Kad valstybė, kaip vis tiek, na, savivalda besirūpinantis subjektas, vyriausybė galėtų normaliai investuoti į ten, kur atrodo, kad reikia kartu sukombinuoti ir valstybinės lėšas, ir europinės lėšas, ir tokiu keliu eiti. Nes viena savivalda, kiek mes bedidintumėm savarankiškumą, priskirtumėm tų savarankiškų mokesčių, ar ten nekilnojamą turtą, ar kitus dalykus, vis tiek tai nesprendžia nu, esminių problemų. Nes esminės problemos kainuoja žymiai daugiau. Paimkim kokį nors, nežinau, pramonės zonos išvystymą, tai dažniausiai tipiškoje savivaldybėje be poros milijonų ten tu nieko nepadarysi. Tai man norėtųsi matyti tokį truputį platesnį vaizdą tiek iš mūsų ministerijų, tiek, nežinau, kad yra tų diskusijų, tiek ir iš tos pačios savivaldos ir iš savivaldybių asociacijos. Kad truputį plačiau pažiūrėkim, kaip tas problemas spręsti. Ačiū. Tai ar sureaguotumėt, ar čia toks traktuojam labiau kaip pasisakymą, nežinau, Arnoldai gal. Na, sunku pasakyti, aš vėlgi grįžčiau dabar į vilčių teikiančią dvišalę komisiją vyriausybės ir savivaldybių asociacijos. Tai be abejo, na, skolinimosi limitai šiai dienai, jie galbūt dar nėra tokie labai aktualūs regioniniai, tai būsimai regioniniai politikai, ką Mindaugas kalbėjo, kur galbūt projektai pasileis, na, kokiais 23 metais jau. Pilnesnė apimtimi, sakykime tai. Bet ta dvišalė komisija, gal Mindaugas irgi sureaguotų, kaip ir, na, suderino darbo grupė dvišalė, būtent tiem tokiem finansiniam klausimams spręsti. Tai ir yra BPO tam tikros rekomendacijos, tai ten ir ekonominis, finansinis savarankiškumas, tai manau, tam tikra šviesa tunelio gale yra, bet gal Mindaugas papildytų. Ačiū. Tai jeigu galim, pirmininkė, tai aš manau, kad gerbiamas Andrius Vyšniauskas iš dalies tikrai teisus. Ir mes niekada, kaip savivaldybių asociacija, nesakėm kategoriškai, kad, žinot, duokit mums tik tai galimybę skolintis ir čia viskas bus ok. Ne, mes lygiai taip pat sakom, kad na, tas skolinimas jis turi turbūt turėti lubas, turi būti kontroliuojamas, kad galima galų gale netgi susitarti, kada, kas praeity buvo susitarta, kam mes skolinamės. Mes skolinamės ne pravalgymui, o investicijom. Kokios tai investicijos? Galim pasakyti, kad, žinot, viskas, kas finansuotina iš ES struktūrinių fondų ir kas yra investicijos, tam mes kofinansavimo dalį galim skolintis. Galim turėti ne vieną kartelę ir apribojimą skolinimosi dydžių nuo savarankiškų pajamų. Bet mes ne vieną apie skolinimąsi visą laiką šnekamės
labai, kaip sakyt, propaguojam ir norėtume turėti savivaldybių lygmens paskolų garantijų fondą, kaip investicinį fondą, kuris, na, iš principo, na, veiktų ir padėtų savivaldai, gal akumuliuotų atskirų fondų, kurie dabar yra VIPA, yra dar kažkas, yra sumeržintų, sulietų tos pinigus ir galėtų savivaldą turėti pajamų šaltinį. Nes dabar, žinot, mes turim, nesinori gal nueiti į detalės, bet mes turim net ir paradoksalių situacijų nuo PVZ. Jeigu dabar kažkokia savivaldybė X nuspręstų ant visų savo švietimų įstaigų sudėti saulės kolektorius, ar ne, ir tai atsiperkantis projektas, sakykime, per 7 metus, ar ne, kolektoriai, kurie gamintų elektrą ar šildytų pastatus, net ir tam mes negalim pasiskolinti, kitaip tariant, net ir tam, kas atsiperka, pasiskolinti nėra galimybės. Tai, bet aš, aišku, dėkingas, kad vyriausybės vadovė išgirdo, suformavo tam tikrą task force darbo grupę, kur mes apsvarstysim ten ir faktiškai imsim už pagrindą BPO ataskaitos keliamą problematiką ir siūlymus. Ir ten nėra tik tai vien tik tai skolinimas. Jis yra galimybė galų gale, kas, aišku, turbūt nėra labai populiaru, didinti ir savivaldos pajamas. O tą galim daryti ir įvairiais mokesčiais, ar tai taršos, ar tai PVM dalim, ar tai pelno kažkokiais pelno dalies iniciatyvom. Na, dažniausiai tai nėra labai populiaru, bet šiaip tai aš matau pozityvą ir tikiuosi, kad, na, kai jau europinė parama pasieks savivaldą ir Lietuvą, kad mes būsim normaliai pasiruošę, turėsim galimybę tą, sakykime, paramą įlieti šalies ekonomiką be jokių trikdžių, stabdžių ir abejonių. Ačiū. Dėkui. Dar poro kolegų nori klausti. Mindaugas Puidokas ir Mykolas Majauskas. Nežinau, ar Mykolai, tu konkrečiai šitą sureaguot nori, apie ką dabar, tai prašau tada taip. Mykolui dabar ar man, kuris čia iš mūsų? Mykolas, jeigu konkrečiai šitą vat, klausimą reaguoja. Mykolas reaguoja, nes aš truputį kitų aspektų. Mhm. Ačiū, pirmininkai, gerimai kolegos, atsiprašau, šiek tiek vėliau įsijungiau, bet galbūt šiek tiek replikuodamas į tai, ką savivaldybių asociacijos prezidentas kalba, tai čia yra iš tikrųjų ministras pirmininkės aiškiai linija, jog turime stiprinti savarankiškumą, finansinį nepriklausomumą savivaldybių ir ieškoti tam instrumentų. Su skolinimuose savarankiškumo reikia labai atsargiai, nes ne visos savivaldybės vienodai atsakingai žiūri į finansų valdymą ir į vairiausius projektus. Čia paminėjo gerus pavyzdžius, bet yra ir ne pačių geriausių pavyzdžių, tai vėlgi reikia labai atsargiai tą žiūrėti, tai neveltui tas finansų valdymas ir skolos valdymas yra centrinės valdžios rankose. Bet kelis dalykus, kuriuos tikrai reikėtų padaryti ir per nelyg ilgai nedelsiant, tai perleisti tam tikrus mokesčius savivaldai, kaip pavyzdžiui nekilnojamo turto. Visam pasaulyje nekilnojamo turto mokestis yra mokamas į savivaldos biudžetą, su labai aiškia argumentacija, jog savivaldybė gavusi pinigus iš nekilnojamo turto mokesčių investuoja į to nekilnojamo turto infrastruktūrą, tokiu būdu didinama to nekilnojamo turto vertę, vėl surinkdama papildomą mokestį ir vėl toliau investuodama į tą infrastruktūrą. Tai infrastruktūra, tai darželis, mokykla, ten sutvarkyta stovėjimo aikštelė, kelias geras. Ir savivaldybėj motyvacija yra, ir savininkam motyvacija yra mokėti. Tai Lietuva turbūt išskirtinė, nežinau, gal ir visam pasaulyje, kur nekilnojamo turto mokestis eina į centrinį biudžetą, nes jis, prisiminkime, atsirado prieš gerą 10 metų kaip prabangos mokestis. Tai šitą dalyką iš tiesų reikia pakeisti kaip įmanoma greičiau. Antras dalykas, tai palikti savivaldybėj galimybę nusistatyti tam tikras lengvatas, kurias dabar nustatinėja centrinė valdžia, bet ir pritaiko visiems, da, švietimo įstaigom, kultūros įstaigom, bet palikti savivaldybė ir savivaldybė, kurie nori surinkti daugiau pinigų, gali netaikyti tam tikros lengvatos. Tai mokestiniai srity to savarankiškumo tikrai yra vietos, ką reikėtų pakeisti. Ir aš labai tikiuosi, kad artimiausiu metu mes prie tų klausimų sugrįšime. Ačiū. Dėkui, Vaida, prašau, viceministrė, sureaguokit. Negirdim jūsų.
Be garsis. Dabar ar girdite? Taip, puikiai. Reaguoti ir taip labai pozityviai į tai, kaip vyksta šita diskusija, nes iš tiesų savivaldybių finansinio savarankiškumo klausimai yra labai svarbus. Tikrai, kaip pat sakė Mindaugas, nesinori, kad kaip iliustravo, kad tai būtų tarsi katiniukas žiūrintis į lašinius. Iš tiesų, kokia tai turėtų būti, tai tas katiniukas tikrai turėtų paaugti ir galėti ir pats susimedžioti pelių, tai ką kalbėjo ir biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas Mykolas Majauskas, tai finansų ministerijoje mes turime ir mokesčių darbo grupę, kurioje vertiname, kokie mokesčiai turėtų būti perduoti savivaldybėm, nes tai tiesiog yra racionaliau, nes savivaldybės yra arčiau tų mokesčių mokėtų ir žino, kokie yra poreikiai, kur yra reikalingos lengvatos, kur jos yra nereikalingos, tai tikrai pirmiausia turime atsispirti nuo to, kad savivaldybės galėtų pačios turėti tų savarankiškų pajamų, kad jos turėtų daugiau galimybių valdyti savo biudžetus ir žinoma skolinimas, jis turbūt yra toksai turbūt pats galutinis klausimas, nes tuomet, jeigu bus pakankamai savarankiškų pajamų, tai yra daug lengviau ir finansuoti tuos aktualius regionai projektus, kuriuos reikia finansuoti. Ir toksai gal jau labai detalus pastebėjimas į komentarą dėl to, kad jeigu tarsi norim įrengti kažkokius energijos taupimo priemonės ar tam tikrus atsinaujinančius energijos šaltinius ir to padaryti neišeina. Tai iš tiesų VIPA turi tokius fondus, tai iš tiesų nesinori, kad jie būtų tik tai dėl pavadinimo. Visi žinome, kad yra neišnaudotų lėšų, tai aš tiesiog labai skatinu kalbėtis, dirbti kartu tam, kad tie egzistuojantys fondai tikrai būtų prasmingi ir skirti tam, kad jais pasinaudotų. Tai tiesiog apibendrinant, labai yra smagu, kad vyksta tas progresas ir dvišalėje taryboje, tai man atrodo, kad taip bendrai diskutuodami apie aktualias problemas susidėliosim veiksmų planą ir tikrai šitoje srityje padarysim proveržį. Dėkui viceministrė ir Mindaugas Spidokas. Dėkui pirmininkė, tai iš tikrųjų aš norėjau paklausti apie NAC2 padalinimą. Esame turėję keletą nederybų su atstovais iš Europos komisijos, čia Europos veiklų komiteto kontekste praeitoje kadencijoje. Ir dabar tas mūsų padalinimas į tuos du NAC regionus tarsi kaip ir tapo įtvirtintas. Mes buvome išgirdę priekaištų, kad tas buvo padaryta pavėluotai ir informuota Europos komisija, kad, na, galbūt, sakykime, mes, aišku, tą galėjom daryti nuosekliau, aiškiau, o ne taip, sakykime, dirbtinai, kas mums buvo būtina, aišku, dėl europinės paramos. Tai aš noriu paklausti, ar vis tik tai mes turim tvirtą ir aiškią poziciją šito klausimu, ir ar tas NAC2 pasidalinimas į tuos du regionus toks, koks yra, ir jis ir išliks. Ir ar laikysime skriptingos pozicijos šito klausimu, kad nekiltų daugiau klausimų Europos Sąjungos lygmeniu. Dėkui. Tai gal aš galėčiau atsakyti. Na, iš tikrųjų, tai įvykęs faktas, jį reikia taip traktuoti. Šitam daugiametiai perspektyvai septynmetiai, tai taip. Ateityje, kaip minėjau, Lietuva gali turėti ir trys NAC2 regionus, tai ir Baltoji knyga praktiškai sako, nemažiau kaip 800 tūkstančių gyventojų. Tai atviri tokie variantai, tai šiame etape yra būtent taip. Tai tikrai tvirtinta, bet jeigu galvotumėm galbūt apie tris regionus ateityje, tai ten yra tokia formulė, kad statistika turi būti regioninė statistika vedama, na, ne vėliau kaip trys metai iki ateinančio regiono, iki ateinančio MFF planavimo, tai po kokių 3-4 metų turbūt galima grįžti prie šito klausimo ir galbūt būtų tokia logika ir 3 regionų, kodėlgi ne tas pilnai leidžiama. Aš gal paminėsiu pavyzdį iš savo darbo, na, regionų, Europos regionų komitete, tai Lenkai susidūrė irgi su labai panašia problema, su jų, na,
Mozūrijos vaivadyje, sakykime, didžiulis tas pats sostinės regionas ir labai panaši situacija, kaip ir, aišku, ten gyventojų, man atrodo, ar ne iki kokių iki 6 milijonų ar 5 milijonų gaunasi. Varšuvos mieste didžiulis, sakykime, na, BVP lenkiantis ES vidurkį, apylinkėse visose gerokas minusas, tai jie padarė iš to regiono du. Miestas ir, sakykime, visos apylinkės. Tai Lietuvoje irgi tas variantas turbūt būtų labai neblogas, tik problema, kad tuose aplinkiniuose 7 savivaldybėse tikrai nesusidarys 800 tūkstančių gyventojų. Tai vat Lenkai taip įsprendė, tai mes kažkaip turėtumėm ieškoti kitų variantų. Tai visi keliai atviri, diskusijos gali būti jau dabar. Ačiū. Dėkui. Dėkui, daugiau nematau norinčių pasisakyti, tai ir be to jau mes priartėjome prie kito savo darbotvarkės klausimo. Tai kolegos, ar fiksuojam, kad išklausyta informacija bendru sutarimu? Ačiū tikrai. Prašau, Giedriau. Atleiskit už įkyrumą. Bet aš tiesiog norėjau paklausti, ar galėtų mūsų pozicijoje būti tie keli aspektai, kuriuos iškėlė ir savivaldybių asociacija ir kuriuos čia šiandien diskutavom. Tai yra tas 30% išlaikymas. Tas savivaldybių galimybė dalyvauti projektuose, nebesakau, kad skolintis, bet dalyvauti projektuose, nu, skolinimas yra to dalis, ir tada Vilniaus regiono problemos sprendimas, kaip galima greičiau, tiesiog, nežinau, kaip ten formuluotė gali būti siūlyti vyriausybė, atkreipti dėmesį ar kažkaip. Jau galima. Jo, Mykolai. Aš nematau problemos, gal tik tai 2 procentų aš siūlau nėra. Rašyti, sakykime, neįsisprašė į rėmus, kad netyčia po to neprisišaudės. Jie, Mykolai, yra įstatymuose dviejuose. Jie yra dviejuose įstatymuose įrašyti tie procentai jau. Tai čia, žinai, tik tai toks priminimas. Taip. Bet, ta prasme, aš tiesiog sakau, man atrodo, kad būtų saugiau mums šiek tiek aptakesnės formuluotės tvirtintis ir jeigu Giedriau neprieštarautum. Tai gal parašom ant popieriaus ir tada susiderinsim raštu. Aš taip siūlysiu. Galim taip. Gerai. Ačiū. Tada kitas. Tai ačiū visiems prelegentam už jūsų laiką ir pristatytą informaciją.